Sveiki visi, šiandien esu kartu su Ezi ir mes darome lengvą transliaciją, kurioje mane tikrins, ar aš galiu būti komentatorius drifto. Tai va, tai pažodžiu, turime varžybėlės, aš truputėlį iš savo varpinės papasakosiu, kas ten įvyko ir galėsite jūs įvertinti, ar gali būti driveris komentatorių varžybų. Ar ne pezi, aš apie varžybas. Tai va, tai turime varžybas, kurios vyko Lietuvoje, praeitų metų sezone, kaip matote, daug žmonių, puikus driveriai ir aš vieną akim žiūriu į ekraną, kitą bendrauju su jumis. Ko pasekoje, manau, bus tikrai žiauriai įdomių vietų, nes aš kaip driveris papasakosiu. Ir dabar mes matome, kaip lekia Robertas Šalkauskas ir Aurimas Vaškelis. Tai yra du nepalyginami automobiliai, kurie iš išvaizdos atrodo panašiai, bet viduriais skiriasi totaliai kitaip. Būtent Vaškelis važiavo su Vyganto Rimkaus Niske, kuri tikrai važiuoja ganėtinai neblogai. Aurimas, aišku, nepatingėjo, pasimodeliavo pagal save ir dabar galima matyti, kad Aurimas pasilikė švelnų atstumą, bando pasivyti Šalkauską, kas jam nesunkiai pavyksta, bet negalima taip toli pasileisti. Benediktas Širba ir Simas Kvietkauskas. Benediktas bėga nuo Simo ir matome padangų sukibimą gerą, kuris leidžia įsibėgėti, nes aišku, dar daro visokius tokius dalykus didelį įtaką, tai sekvencinį dėžę, aš pats su tokio važiuoju, tai tik tais jos pagalba, kitą kartą tu startuoji, nu, žiauri greitai. Tai vat, galite šitame video pamatyti, kaip veikia sekvencinį dėžę, kad Benas susimeta bėgius, apsukos ir suvokit tinkamos akimirkos, no safe run, iš karto Simui į durelės, persimeta ir gaudosi. Tavas nenori užlipti ant pačių durų, kadangi, manau, pasilieka portingą atstumą, kuris būtų netolimas, bet būtų galėtinai artimas ir gale jau priartėja prie bolido. Nu ir čia kažkoks neaiškus fruktelis lekia su Valdu Vidžigelskiu, tai matosi, kad kažkodėl žmonės atsistojo, kaip nesisėdi tikriausiai, nes kiekvienas važiavimas sukuria, man atrodo, adrenalino dozę ne vien tik tais pilotams, bet ir žiūrovams. Ir vat, Nissanas prieš BMW. Valdas nepaleidžia, vienulė pasistato, ramiai, be rankinio, lekia trasytė, dumelis, tempas neblogas ir Valdas ypatingai toli nepabėga ir dėja pačiam gale nepavijo. O čia vat turime įdomesnę porą. Kebis, Donatas Maksprėšas su Norbertas Donoravičius. Ir čia galime matyti, jūs tikriausiai matote, tai yra dvi BMW, viena naujesnė, kita senesnė, bet viena kažkodėl tai dumoja labiau juodai, o kita be dumelio yra. Ir čianais ponas Donoravičius bando pabėgti ir va, dumelis, ir Kebiui pamojuoja, jaučiu, ir ką tu dizeliuk bedumosi, bedarysi, bet Kebis sako tau sudie, ir seniuk sustiksim prie finišo. Ir jau dabar dronas seka tik tais Kebio bolidą. Norbertas daro dūmus iš duslintuvo ir dėja turi pavostyti dūmų iš to. Tai nereiškia, kad Norbertas yra blogas pilotas, bet tiesiog technikų skirtumai tai yra tikrai gadėtin dideli. Ir čia matyti, kaip Donatas pasigauna Norbertą ir jį pabando biškelį pačioje pabaigoje paremti. Tai va, tai norim pabrėžti, kad šita trasa yra ganėtinai greita. Ir aš pats esu važiavęs ir įdomumo dėlį įsimatavęs su skirtingais driveriais, kokie yra greičiai. Tai yra su pasiimu telefoną, su GPS trackeriu. Žodžiu, lėtesni driveriai apie pasistato ant 140 km/h, o greitesni statosi iki 175. Tai va, aš pats esu vienas iš tų greitesnių, nes aš savo iniciaciją, kai esu važiavęs, įsimatau 175 greitis, tai yra ganėtinai nemažas. Ir kaip sakant, kai jau tik turi galimybę, spaudi tapkę gazą dugną ir kiek tas mano nisiniukas jau ten plešia, jau tenais tu jau tiek ir leki prieš pačią iniciaciją, arba lengvų kvočium, arba dalis sekundės rankinio ir go. Tai va, čia yra, kaip sakant, pati tiesa, kuri vyksta iš varžybų. Klausimas, sakai, kaip pasistatėjai be rankinio, tai kaip su sankabą persitarėjo? Jo, tai ta pasina, atvažiuoji, įsijungi ketvirtą bėgį, palauki sekundėlę, šauni į didesnį kampą
ir iš kločiaus pasileidi, nes jeigu tu šausi mažą kampą, tai tiesiog sukips ratai ir tau bus labai sunku. Tai tu turi ant pasistatymo važiuoti dideliu kampu, jeigu tu nori sakytis ant rankinio, nes pas mane Nissanas, kad ir galingas yra, bet padangos pakankamai kibios ir aš nerizikuoju, kad šokčiau į pievas, nes tas yra buvę, esu nuleidęs ne kartą ratą, esu ne kartą ir ratą sugadinęs, tai žodžiu, praeitais metais labai tausojo mašiną ir kaip be būtų keisti, Ivanulė turėjo visą sezono pabaigoje tik tais apdegusią mašiną, nes realiai tais nuo dūmų buvo įsidegusi kelis kartus. Marelis adehau. Jo, realiai Marelis adehau ir kitiems pagelbėdavo pitose ir tai, žodžiu, Mareliui metai tikrai negalima pasakyti, kad buvo kupiniai įtampos. Jau Marelis ir pats čia toks, žinai, kaip čia taip gerai važiuojasi, viskas per visą sezoną. Aš sugebėjau tik išdaužti vieną veidrodėlį, nes kaip per masterius lėkiau, tai veidrodėlis susilinkė nuo atitvaro ir tiesiog dužo pastikliukas. Tai netgi korpusą išsaugo. Tai vat visas mano nuostolis per visą sezoną, tai yra būtent taip. Šiaip dažniausiai dužta lempas, nes tu bučiuoji į sieną. Tai vat, tai žodžiu, lempas pas mane pastikinės, nedužo, viskas susilaikė ir žodžiu. Nes lempas nėra prasmės daryti gerų brangių, nes jos yra taip go, go, go ir išeiga. Ir grįžtam atgal į video ir matome du Gediminus. Gediminas Žygutis, Gediminas Levickas, labai iš tiesų Gediminai neblogi driveriai ir kiek žinau prieš kovą šitą gedas turėjo Žygutis kai kurio to, bet atkreipi dėmesį, kad nepaleidžia, Gediminas Digging Solutions ir va čia va biški maža klaidelė, bet tikrai Žygutis tengiasi gedo nepaleisti ir iš visų jėgučių susikupęs. Kai važiuoji su geru driveriu, tu jau nusiteiki maksimaliai, nes tau prarasti kaip ir nieko nėra, o gerą driverį paspausti, paremti, tai jau yra garbės reikalas. Ir dabar važiuoja Gediminas Levickas su Žygučiu, pas Žygutį yra V8 turbo, pas geda 2GZ. Ir štai čia turime startą. Nu ir ką jūs manot? Žiūrėkit, Žygutis bėga, ar Levickas bėga nepataikė, ar kažkas tokio, nes dabar gaunasi, kad gedas yra besivėjančioje pozicijoje. Gedas mažino kampą ir bandu pavyti Žygutį. O ką jūs manot, Žygutis lekia? Žygutis lekia. Taip. Ir kiek pamenu, šią kovą laimėjo Gediminas Levickas. Sekanti kova, Arūnas Černevičius ir Simonas Vilčinskas, žinomas gerai Voverė. Tai iš tiesų Voverė labai geras driveris, o Černevičius yra patirties kupinas driveris, nes aš jau atėjau į driftą, Černevičius jau seniai gazavo. Ir Černevičius startuoja pirmesnis, tai bijodamas paleisti Simoną ir štai čia mes matome, įsijungia ketvirtą bėgį, statosi, lekia. Ir bando Arūnas nepaleisti gerbiamo savo kolegos ir jį prisivyti. Ir čia kova yra galėtinai įdomi, nes Simono trajektorija nėra labai bloga, bet Arūnas nebuvo per daug arti. Ir vėl kova, kurioje yra mano akimis nepalyginami bolidai, tai yra Andrius Vasiliauskas ir Vitalijus Retenis. Tai iš tiesų pas Andrių bolidas yra ganėtinai gerai išdirbtas ir prifarširuotas New Technologies, kaip sakėm, Bavarian Motorsport. Ir čia matyti, kad Andriukas negaili to pedalo po dešinę į miną ir jo automobilis leidžia daug dūmų. Ir štai čia vat ir tose dūmose Vitalijus užsirūko. Tai vat, kaip sakėm, rūkyk stepai, padangas. Na ir Andriukas taip pat vejasi ir nepaleisdamas savo priešininko, žiūri, kas čia vyksta, nes Vitalijus vizito yra daugiau semi-pro driveris, kuris bando važiuoti pro, jam visai neblogai sekasi įveik šią trasą. Andrius protingai, išmaniai, Vitalijui nugali. Giedrius Zabalionis, Linas Klevinskas. Tai Štiliokas lekia prieš urtą ir dėja Štiliokas nepavyja ir pasileidžia oponentą ir trasoje bando mažesnių kampų pasivyti. Giedrius Zabulionis važiuoja visai neblogą trajektoriją, pasiema paskutinę klipin zoną ir toliau baigia savo važiavimą. Nu ir ką, Giedrius spaudžia družbą. Bando šioje trasoje važiuoti arti durų yra labai sunku, nes
Labai viskas yra elementaru, kadangi nemažas greitis, trasoje yra virš 105 km/h greitis, tenais, kaip sakant, sekundės dalis, tai priliksi daug metrų. Mažos aikštelėse gali sėdėti grinai ant durų, bet čianais turime tokią situaciją, kad didelis greitis gali būti skaudė avarija ir tikriausiai niekas nenori savo automobilio padėti. Taip, Benediktas Čirda on boardas, važiuoja su Aurimu Vaškeliu, du rūkštus driveriai, kurie... Nienas kitas negaili, aš matau pagal apsukas, kad Benediktas lekia maksimaliu režimu, įsibėgėja, ketvirtas bėgis, mandžiukas iš Vaškelio, opa, lekia čia rankinis, opa, artėja, dūmų biški, nu ir ką, puikus Benedikto chase runas, Vaškelis puikiai važiuoja savo lead runą, gražu žiūrėti, patirtis, Vaškelis buksuoja ir aš matote čianais, kad būtent toje vietoje aš manau, kad Vaškelis biškelį užsikasė ir Benedikto, matote, tos automobilis ir dėja Vaškelis negali būti arti, kadangi elementaru, kadangi jisai pabėgo startę Benediktas ir Vaškelį dabar vyksta, kaip sakant, funkcija pagauk savo oponentą. Ir kaip aš man, kiek pamenu, regis laimė Benediktas ir keliauja toliau. Nu, vat ir vėl neaiškus driveris, ir jisai lekia. Taip, kas čia vyksta, Jėzus mano, kas čia skęsta dūmose. Dieve mano, kaip tas žmogas išgyveno tai tam Nissan'e. Tai realiai ironija tokia yra, kad aš pats buvau tame Nissan'e, taip sutapo, kad jau aš ten buvau. Ir matote ant stogo ilsintėsi antiną, aš realiai va čia vat kilau į viršų. Ir aš jums galiu pasakyti vieną dalyką. Aš operaciją sakau spoteriui, sakau, senį, vos išgyvenau. Natūrai, vos išgyvenau. Tai reiškia, kad kelias, gal sekundę gerą ten tų dūmų aš nieko nemačiau. Ir tiesiog pasijaučiau savo nuojautą, kada reikės jau atsidėti gazą. Atsidariau, lėksiu, neišlėksiu, jau matomai prarasti, nieko nebuvo galima. Ir Nissanas iš tiesų išsitempė ir ta kova mano šiemet yra būtent svarbiausia, kurios metu mes turime žiauriai gerą reginį žiūrovams ir manau, kad žiūrovams tikrai užėmė kvapą. Bet, kaip sakant, neišsiplėsime apie nereikšmingus pilotus, tokius kaip aš. Tai va, tai dabar kėbis tikrai iš tiesų, opa, visai neblogai į nulį važiavo. Tai va, čianais aš galėtume agresyviai nuvažiavau ir, kaip matyti, kovą laimėjau aš. Gediminas Levickas važiuoja plačiai gerai ir Arūnas Širnevičius klysta. Gediminas Levickas puikiai išlaikė kvalifikacinę trajektoriją ir, kaip matome, Gedas... Prieš iniciaciją, va čia įdomus reikalai darosi, kodėl taip Gedas elgiasi. Iš tiesų važiavimas Gedo nėra toks, kad jau būtų prie dušios dėk, bet jau... Čia Gedai, man atrodo, greičių dėžėnus sprogo. Gali būti, kad Gedas turėjo problemų su transmisija, ir ko pasiekoje, galbūt tai įtakojo jo važiavimą ir jis negalėjo pilnai atsipalaiduoti. Ir tiesiog jam reikės surūkyti lyšną cigaretę, kad, kaip sakant, galėtų save realizuoti gatvės. Dabar matote šitas top kadras, tai, kad dūmų kyla. Tai reiškia, kad ne dėl to, kad klimato zono pasikeitusi yra ir užėjo rūkas. Ne, čia yra dūmai nuo padangų. Mes gaminam džiaugsmą žiūrovams, gaminam kaunus dūmo. Ir Andrius Vasiliauskas su Linu Klevinsku lekia. Andrius negailėdamas padangų... Iš tiesų, spaudžia gazą, važiuoja gerą trajektoriją, Linas iš tiesų, ai, kaip, kak tak, kaip sakant. Nu, lengva klaidelė, bet jau nieko nebepadarysi. Štiliokas bando bėgti ir Andrius dabar protingai po truputį vejasi, nes būtent antrajam važiuojant yra klipint zonos. Nebuvo iš tiesų idealus Andrius chase runas, bet manau, toliau praėjo. Taip, turime toliau, turime top 4. Benediktas Širba, Gediminas Ivanauskas, Andrius Vasiliauskas, Arūnas Širnevičius. Ir žiūrime, kas vyksta top 4. Ir iš tiesų, čia bus viena momentas, kuris man iš tiesų buvo nelabai smagus. Tikriausiai nepastebėsite, nes Benediktas vienu momentu iš tiesų staigiai nugreitėjo ir Gedas nespėjo pabėgti, pasigauti. Ir čia jau prasidėjo nesąmonių šou. Benediktas... Važiuoja trasoje,
Gedas buvo išvažiavęs gan pačiai, paėmęs vieną ratą iš už trasos. Ir iniciacija, Benediktas protingas atstumas, vėl vienas ratas. Benediktas bando korektuotis. Ir čianais mes turime vieną tokią įdomią situaciją. Tenais buvo, sakyčiau, pasivažinėjimas teisėjais ratais prieš pat finišą. Nu, bet teisėjai nusprendė, kad Benediktas yra laimėtojas šioje situacijoje. Ir manau, kad čia nėra ką daugiau toliau gilintis. Ir einam prie sekančios paros. Andrius Vasiliauskas, Arūnas Černevičius. Ir turime vėl rūkšto Andrius važiavimo. Andrius stabilus kaip traukinys, važiuoja tarsi per vėžės. Ir atkreipkite dėmesį, patirtis yra svarbus momentas. Mes esam kai kurie draiveriai, kurie nesam seniai važiuojantis, bet Andrius, kuris jau trina daug metų sudeginęs daug padangų, jis iš tą trasą žino kaip penkis pirštus ir važiuoja tiesiog šauniai. Tai aš nesu ne tai, kad esu Andrius fanas, bet tiesiog esu už tiesą ir žiūrovams, manau, jis padovanojo daug puikių gražių važiavimų ir kai kuriems draiveriams reikia pasitemti. Taip, Andrius važiuoja su Arūnu, Arūnas greitėja, Andrius palieka mažą atstumą, kad reikėtų trasoje gaudyti, Arūnas pasistato ir matyti, kad Andrius to jau spustėjus, po persimtimu gražiai prilimpa prie Arūno ir aš manau, kad čia nais kaip ir daug maž viskas aišku. Taip, Gediminas Vanauskas atdihait, Benediktas Širba varo toliau. Ir turime mažąjį finalą, Arūnas Černevičius, Gediminas Ivanauskas. Nu ir ką, aš važiuoju antras, nebepaleidžiu savo oponento. Ir čia vat buvo toks lengvas, kaip sakant, paleidimas, kuris man labai iš tiesų nepatiko. Ir po to aš jau maksimaliai gainėjau Arūną, kad nepabėgtų Arūnas nuo manęs. Tai va, tai žodžiu, užtenka dalies sekundės truputėlį nelaiku paspausti gazą arba užtukti perjungiant tas. Ir dabar matome Arūno šiais raną. Ir Arūnas bando gaudyti ir aš jau tada lėkiau kaip pasiūtęs. Arūnai irgi nepavyko manęs pagauti. Tai va, čia buvo teisėjai pamastę ir kiek žinau, buvo visai neblogas parankus variantas Ivanuliai. Įdomu, kaip jis džiaugiasi, nesidžiaugia įdomu. Bet takaja life. Ir turime Grand Kova, Benediktas Širba, Andžej Vasilevski ir matome gerą pasistatymą. Labai iš tiesų panašus atstumas abiejų driverių. Taip, Benediktas yra truputėlį toliau, Andrius yra arčiau, Andrius užima gerą poziciją, kad atsisėstų Benediktui į duris ir iš tiesų atstumai ganėtinai yra labai panašus. Tai va, tai žodžiu, manau, gali įvertinti teisėjai ir manau, kad Andrius labai smarkiai stengiasi. Tai va, turime Benediktas Širba pirmoji vieta, Andrius Vasiliauskas antroji vieta ir Gediminas Ivanauskas trečioji vieta. Žodžiu, taip yra. Objektyvas yra Lietuvos klasika, kurią mes mylim, kurią mes žiūrim, kurioje yra greičiai. Europoje nėra per daug greitų trasų, kuriuose būtų galima lėkti taip smagiai, kaip mes objektyvę, nes čia galima truputėlį atsipaiduoti, nes yra atstumas tarp atitvarų. Ir taip, aš esu nekartą išlėkęs, bet jeigu jau nusipaišai labai liūdnai, tai gali būti avarija baisi, gali atsidurti už atitvaro, bet jums didelė rekomendacija būti pirmoje atitvaro vietoje ir kaip sako, nebandyti atitvaro tvirtumo. Ir kaip ir minėjau, aš inicijuosiu, kai važiuoju vienas, 175 km per H, netgi kai buvo, kai treniruočiau, kad netgavo ir greičiau. Tai tie greičiai tikrai iš tiesų sukuria kalną adrenalino, motoras dirbo maksimaliu pajėgumu ir čianais viena iš tų trasų, kurie sukuria malonumą. Bent jau man, kaip driveriui, nežinau kaip kitiems, bet čianais turi būti mašina pakankamai greita tam, kad būtų galima konkuruoti. Nes, kaip matėte, buvo ir Norbertui iš tiesų sunkiai sekėsi, nes nu, dizelis yra vis dėlto silpnoka mašina ir tu vartik nevartęs sunku pasivyti oponento, kuris turi daugiau arklio galių. Ir aš net neįsiduoju tikriausiai, jeigu tu jau startuoji, turi spausti visiškai gazą dūną, kad bent jau arti būtum savo oponento.
Tai va, tai žodžiu, tikrai iš tiesų geri driveriai, Andrius Vasiliauskas, Benitas Širba, po dviejų etapų Gediminas Ivanauskas antroje vietoje. Komentaruose prašau įvertinkite mano mintis, galite sakyti, koks aš esu, aš jau su to susigyvensiu kaip nors. Čia realiai pohybiškai. Bet taip pat siūlykite kitą driverį, kuris galėtų papasakoti apie varžybas ir ar gali būti driveris komentatorium. Tai jau sužinosim iš Ezi, kurie būtent padėjo šį videką surengti. Tai gero, visiems teisingo vakaro. Who the fuck is this? Who the fuck is this?